Vilnius – tai kalvų miestas. Jo reljefą formavo slenkantys, tirpstantys ledynai, tekančios upės, upeliai ir pačio žmogaus rankos. Naujininkai yra vienas iš tokių šio miesto rajonų, kur gausybė kalvų, kalnelių, įkalnių ir šlaitų. Mes esame kalnai. Mes esame aukštieji kalnai. Mūsų viršūnės, kaip aštrus bokštai, baltuoja virš debesų, kurie laižo mūsų šlaitus ir glausdamisi prie uolų šliaužia mūsų papėdėmis. Mes esame kalnai. Mes esame vienišieji kalnai. Dieną ties mūsų viršūnėmis, kaip ugninė aureolė, spindi saulė, kurios niekada netemdo debesis. Naktį žėri didelės žvaigždės, kaip sunkus brangakmeniai mūsų karūnos. Mes esame kalnai. Mes esame tvirtieji kalnai. Mus plėšo pačios didžiausios žemės vėtros. Mūsų krūtinės stovi nuogos prieš jas ir nėra pasaulyje daiktų, kurie pasiektų mus nuo jų uždengti. Mes esame kalnai. Mes esame aukštieji, tvirtieji kalnai. 2000 metais naujininkuose gyvenantis ir dirbantis pedagogai, medikai, verslininkai, menininkai nutarė, kad reikia pradėti keisti Naujininkų rajono įvaizdą. Šiuo tikslu buvo įkurta visuomeninė organizacija Naujininkų bendruomenė, kurie rūpinasi, kad čia gyvenantis, dirbantis ir besimokantis turėtų laisvai išreikšti savo nuomonę ir galėtų laisvai kalbėti. Mes, lietuvių namų mokiniai, į savo tėvų ir protėvių žemę susirinkę iš daugiau nei 45 pasaulio šalių, sveikiname Naujininkų bendruomenę ir linkime, kad ji ir toliau būtų atvira pasiūlymams ir iniciatyvams. Ir kad toliau sėkmingai puoselėtumėte ir gražintumėte šio Vilniaus rajono kalnus ir kalnelius.